Pauliau, na visų pirma, sveikinu su bronzos medaliais. Kas šiandieną lėmė tą pergalę prieš Palangos ekipą? Lėmė tai geras nusiteikimas iš pradžių, nes vakar iš po tokio kaip ir šalto dušo, vakar tikėjomės pergalės, tai va, labai užpykom ant savęs, gerai pagalvojom vakar, ką blogai darėm ir šiandien nusiteikėm. Vakar tavo mačas susiklostė neįtin sėkmingai, tačiau šiandieną pavyko sužibėti. Kas lėmė tokias dvi skirtingas rungtynės? Nu, vakar išmušė tą rungtynių pradžią, kad gavau dvi pražangas, paskui jau sunku šaltam vėl įėti, jau jie pradėjo protingesni žaidėjai vis tiek per mane žaist, kad bauduočiausi ir nu, taip gavos tiesiog. Bronzos medaliai nėra auksiniai, tačiau ar tai bus bent jau šiokia tokia pagoda, na, po to pralaimėto pusfinalio? Šiokia tokia pagoda bus, bet vis tiek gaila, gaila, taip. Treneris, sveikinu su bronzos medaliais, kas šiandieną lėmė pergalę? Žaidėjų charakteris. Tokios rungtynėse buvo svarbu, kaip atsistatysim, kaip pamiršim vakar dienos rungtynės ir žaidėjai tą puikiai padarė, dėl ko esu labai jiems dėkingas. Jie parodė meilę komandai ir savo kaip vyro charakterį. Kad šiandieną buvo lengviau žaisti baudos aikštelėje negu vakar dienos rungtynėse? Puikus pavyzdys Paulius Petrilevičius. Taip, mes šiandien tą išnaudojom. Vakar Paulius gal šiek tiek ir perdegė truputėlį, bet šiandien parodė savo potencialą ir sužaidė taip, kaip gali. Na, vakar buvo patirtas pralaimėjimas, šiandieną pergalė, ar tai kažkiek pataiso tą nuotaiką? Be abejo, nuotaika, pabaigti sezoną su medaliu visą laiką yra smagu ir miestui tai yra neįlinis medalis, pirmas NKL medalis, tai tikrai tuo džiaugiamės, didžiuojamės vyrais, dėl aukščiausių tikslų gal pritrūko mums stabilumo, nes vis tik tai yra nauja komanda, naujai suformuota komanda tik šį sezoną, kitos komandos gal turėjo dar šiemet šiek tiek pranašumas stabilume.